слухай. Кем ты убьешься? А по-близькому такое? А чё, Гута, кай тебя матау, visiškai neskauda. Šiandien tikrai daug geriau jaučiuosi. Atnešime tau vaisių, kad greičiau pasveiktų. Ačiū, merginos. Labai geras sirgti, kai taip manimi rūpinatės. Gal tu ko nors norėtum, ar vandens, ar sulčių? Ne, ačiū. Nieko nenoriu. Geriau, ateikite, prisėskite. Pasikalbėkime. Žinai, Lukai, iki kalėdų turi būtinai pasveikti. Taip, sveik, kuo greičiau. Jeigu ir toliau taip manimi rūpinsitės, aš tikrai iki kalėdų pasveiksiu. Pažadu.